Kada nors tikra roko žvaigždė sakytų, klausykit, gal kas nors pas mane vakare užsukti. Ne, kaip tik sako, neikit, nes ir tai būna perteklius. O štai manęs kažkaip dėl to grožio stygiaus iš tikrųjų nelabai mėgsta žmonės. Šiandien vyrai mane pažiūrėjo skersai 3 kartus, 2 moterys pabėgo, viena net išsigando ir iššoko į aną purvo vonią. Po to ir jinai, ačiū Dievui, buvo nebegražiai. Bet man nuo to tikrai negeriau. Pasaulis visai būtų kitoks, jei būčiau ana gražus jūra mėnesienoj, avėčiau tik gražius batus. Nebelakstyčiau basas per ražieną. Jei būčiau gražus, gražus kaip normalus žmogus, lankyčiau moteris gražias, supilusias ant šviežio šieno. Dabar einu į savo kamputį. Iki!